Thanks for congratulations. I think both teams knew how important this game was, because it was really, really important, because if Neves would have won the game, the difference would be one win. Now it's three wins, so we make kind of separation on them, and that's what really matters. For sure, game was not nice to watch. It was a lot of mistakes, but a lot of missed shots. Both teams were shooting like on bad percentage. What we did good, we won the boards, what is very, very important against Neves, because usually they out-rebound other teams on offensive boards. What was bad for us, again, turnovers. Again, we committed too many bad turnovers. But I can say in this game, the key thing was that we were fighting, and because of that, we won. Yeah, we all know how Jomantas is. For us, it was really bad that he was out 1 month in preseason with a broken finger, then he broke his nose, then some other things. So luckily for us, he's back. Now this game we were missing Jogela, sprained his ankle. So unfortunately, it's season in the basketball, injuries are part of this game. Now we are happy that nobody got injured, and hopefully Jomantas will just progress his game. Yeah, oh, I can say one thing. For the first game with us, he did good job. For sure, that's not Babrauskas, as everybody knows him, but he was not practicing, so he's for sure not in a game shape. He will need time, but I can say he got us good things, and he got us also today good minutes. Less than 2 minutes. Why? Yeah, he committed two fouls, and then just rotation was a little different, and you know, that's how it is sometimes. One player plays more sometimes the other one. Taip, tai be broko neapsėjo, bet šiandien kažkur tai buvo dvi atkarpos, tai pirmo kėlinio kažkur vidurį ir trečio pradžioj, kur praradinėjom kamuolius, atrodo, nedaug klaidų padarėm. Ir visą Lietuvą išeidavo atsiplėšti, ten to rezultato 8, 10 taškų, 6 taškai, kažkaip tai buvom žaidime. Aišku, norint laimėti prieš Lietuvą, kas buvo akcentuojama, kad reikia apylygai skuvo dėl kamuolių. Nu ką, paprastas vat, rezultatas, du rodikliai yra, tai vienas kamuolį atkovoti, kur mūsų keli aukštį paėmė po vieną kamuolį, o vienas jau man tas 16, tai ir mes pralošėm ten 5 taškais ar 6, nu matyt, galėtų paimti gal ir po 2, po 3 kiekvienas. Ir antrą, norint laimėti prieš Dzūkiją, reikia geriau pataikyti, nes jis susispaudžia, uždaro baudos aikštelę ir metėme eilę metimų laisvį, bet tritaškų pataikymas 20 ir aišku, pateikyk porą metimų rezultatės, gal kitas būtų. Tai kalbant komandos gynėjams, Palintas, Varnas, tas Valeris, labai daug tų netikslių metimų nebuvo variantų, to pačiu turbūt Varnas teko įvaikyti aikštėje. Taip, nu, keitimų neturime, kaip ir, nes Labutis ką tik po traumos, tai jis išėjo ir du momentai jau buvo gynyboj, kuris prasileido. Ševčenka kol kas nelabai gali žaisti tam lygiai, aišku, daug atimė iš mūsų, kad Vasilijus negalėjo žaisti, vis tiek ten galėtų dėl kamuolių sukovoti. Šiandien ta rotacija, manau, ribota buvo, bet čia ne apie rotaciją, nes kiekvienas žaidžia nori žaisti, nu reikia pataikyti. Situacijos yra, kaip sakau, reikia įmesti. Maldūnas labai galai įsibėgė pirmiai kelniai buvo tokie tušti, ketvirtami kelniai pradėjo. Gerai, mes anio sužaidėm. Pavyko, nes jis pradėjo apžaidinėti vienas prieš vieną, kažkur nes numetimai niekaip nekrenta, kažkur ieškojom, kaip iš pokrepšio sužaisti, ir jam tai ganėtinai gerai pavyko.